Labas vakaras, tariu Jums pirmadienį spalio 7-ąją ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Gyvūnų gerovės mėnuo Jonavoje. Moteris inžinerijoje greuna stereotipus, šioje srityje nėra ribų tobulėjimui. Biblioteka sveikina rašytoja Danutė Kalinauskaitė. Vikingai namuose priėmė svečius iš Vilkaviškio. Jonavos Sibet iškovojo pirmąją pergalę. Jonavoje paskelbtas gyvūnų gerovės mėnuo. Pažymint pasaulinę gyvūnų dieną, kuri minima spalio 4-ąją, Jonavos rajono savivaldybė ragina ne tik pasidžiaugti savo augintiniais, bet ir prisiminti tuos gyvūnus, kurie neturi nuolatinių namų. Jonavoje skelbiamas gyvūnų gerovės mėnuo. Iki lapkričio 4-osios parama renkama Jonavoje veikiančioms gyvūnų organizacijoms. Norintis padėti beglobiams, kviečiame atvykti į Jonavos rajono savivaldybę ir palikti aukas pirmame aukšte, tam paruoštoje vietoje. Aukoti savivaldybėje galite darbo valandomis. Visos dovanos – maistas, kraikas, žaislai ar kiti gyvūnams skirti reikmenis – bus perduoti gyvūnų globėjams. Norintis prisidėti finansiškai, kviečiame aukoti tiesiogiai Jonavos gyvūnų gerovės organizacijoms. Paskirtis – auka gyvūnams. Pastaraisiais metais tarp norinčių dirbti inžinerinį darbą ir moteris. Viena tokių kelių inžinerijos magistro studijų programoje studijuojanti Dovilė Pupeikytė. Ji jau 2 metus dirba inžinierę kelių priežiūros Jonavos kelių tarnyboje, tai prisidedama prie Lietuvos kelių būklės gerinimo. Labas, Dovilė, kur mes esame ir papasakok šiek tiek, ką veiki kelių priežiūroje. Sveiki, tai mes esam Jonavos kelių tarnyboje, Jonavos meistrijoje ir aš esu inžinierė. Ar seniai jau čia dirbi? Dirbu čia apie 1,5 metų, truputį virš. Ir kodėl nusprendė įsidarbinti būtent čia? Visą laiką norėjau dirbti inžinerijoje, būtent kelių sektoriuje, o čia man pasiūlė geriausias galimybės. Papasakok šiek tiek, kokios yra tavo kasdienės darbo funkcijos. Tai kiekviena diena gali būti vis kitokia. Dažniausiai tenka dirbti su defektiniais aktais, atlikti skaičiuoti sąmatas, bei dirbti su nuolatiniais ir periodiniais darbais. Kodėl pasirinkai inžineriją kaip savo specialybę? Kad noriu būti inžinierė, žinau labai seniai. Tai būdama mokykloje jau supratau. Tiesiog mane domino tikslumas, kruopštumas darbo. Manau dėl to. Ką atradai įdomiausio inžinerijos specialybėje? Tai tikriausiai, kas labiausiai atkreipė dėmesį, tai vizualizacijas. Nes matyti 3D, kaip kas atrodo, kol dar to nėra, yra labai, labai malonu ir nustebina. Taip pat manau, kad tiesiog tas žmonių noras būti, noras papasakoti, dėstytojų tos įdiegtos savybės, manau, tai labiausiai patiko. Kokios tavo nuomonės savybės ar įgūdžiai yra svarbiausi inžinieriai? Manau, kad kiekvienas inžinierius kaip žmogus yra skirtingas. Bet manau, kad tu turėtum norėti tobulėti, norėti siekti, sužinoti daugiau, išmokti daugiau. O taip tai, aišku, būti šiek tiek susipažinusiam su tiksliaisiais mokslais būtų irgi gerai. Dovilė, papasakok šiek tiek, kas paskatino tave specializuotis būtent kelių inžinerijoje. Tas nuolatinis žmonių judėjimas tiesiog sako, kad inžinerijos ir būtent kelių visą laiką reikės. Tos technologijos vystosi, jos keičiasi ir tu gali keisti su jomis. Tai manau, tai labiausiai ir paskatino mane domėtis keliais. Tai vis tik, kas šiame darbe yra įdomiausia? Įdomiausia yra tai, kad tu gali susiplanuoti 2 savaites į priekį ir ateiti ryte ir suprasti, kad viskas pasikeičia, nes kažkas atsitiko. Tai manau, tas toksai nenuspėjamumas yra įdomiausia, nėra rutinos darbe. O ar galėtum įvardinti, koks projektas, su kuriuo teko dirbti, ar su kuriuo galbūt dirbi šiuo metu, tau yra pats įdomiausias? Deja, neteko dirbti su daug projektų. Bet manau, kad labiausiai įsimintinas yra mano baigiamasis darbas,
kurio metu projektavau meno mokyklą ir po metų laiko pamačiau labai panašų pastatą savo gimtajame mieste. Tai, manau, tiesiog įkvėpė tobulėti. Dovile, jei galėtum dirbti su pažangiausiamis technologijomis ar su projektu, kuris labai naudingas aplinkai, kurią veiklą rinktumės? Rinkčiausi technologijas, nes dažniausiai technologijos yra naujoviškos ir jos nėra kenksmingos aplinkai. Darbas nuotoliu ar darbas ofise? Norėčiau mišriai, labai pasirinkčiau žmonių, bet taip pat norėčiau ir dirbti šiek tiek iš namų. Kokiais trimis žodžiais apibūdintum savo darbą? Kruopštumas, atsakingumas bei iššūkiai. Ar projektų valdymo įgūdžiai yra būtini kiekvienai inžinieriai? Ne, tikrai nebūtini. Dovile, tai kavos pertraukėlė ofise ar artimiausioje kavinėje? Sudėtingas klausimas, bet manau, kad ofise nes galėčiau susitikti daugiau bendradarbių. Papasakok šiek tiek, kokios yra karjeros galimybės baigus inžineriją. Tai karjera yra labai plati, žiūrint nuo sektoriaus, kurį tu pasirinksi. Bet dažniausiai gali pradėti nuo, nežinau, technikės mažų darbų iki projektų vadovo ar direktoriaus. Kaip manai, kaip susisiekimas keisis ateinančiame dešimtmetyje? Tikiuosi, kad tobulės, tikiuosi, kad augs, viskas klestės ir mums bus patogiau judėti nuo taško A iki taško B. Įvardink, kokie yra didžiausi iššūkiai tavo darbe? Tai didžiausias iššūkis yra lipti per save kiekvieną dieną ir tiesiog domėtis, jeigu kažko nežinai klausti, tai tas judėjimas ir tas lipimas per save mano. Ar yra projektas, kurį laikytum savo karjeros aukščiausių pasiekimų? Manau, kad dar nėra, nes mano karjera neseniai prasidėjo, tai tiesiog manau, kad viskas dar ateityje. Ar tiesa, kad inžinerija yra labiau vyriškas sritis? Tikrai ne. Ką darytum kitaip, jei vėl pradėtum savo karjerą? Nekeičiau nieko, nes manau, kad nuo to, ko pradėjau, ten, kur dabar esu, yra nemažas kelias, bet tiesiog atėjau ir esu čia laiminga. Tuomet kokį patarimą duotum moksleiviai ar moksleiviai svarstančiam apie inžinerijos studijas? Tik pirmin, nebijok, studijuok. Tai yra tavo kelias ir suprasti turi tai, kad visi yra linkę tau padėti. Nesvarbu, ar tu mergina, ar tu vaikinas, bet svarbu, kad turėtum didelį norą. Kur ir kaip galima sužinoti daugiau apie karjerą susisiekimo sektoriuje? Tai susisiekimo ministerijos bei kelių priežiūros internetiniame puslapyje. Jonavos Grigorijaus Kanovičiaus viešąją biblioteką su 85-uoju gimtadieniu sveikina Respublikinės Kanovičiaus literatūrinės premijos laureatė, rašytoja Danutė Kalinauskaitė. Mes gyvename išmaniųjų technologijų laikais, kai tu matai daug aplinkų skaitančių žmonių. Jie yra įmykę į savo iPhone'us, važiuoja autobusu arba troleibusu, visi ką nors skaito. Ir žmonės perskaito kasdien milžiniškus informacijos kiekius, bet tai nėra knygos. Aš esu knygų žmogus ir labai noriu, kad knygos neišeitų iš žmogaus gyvenimo. Ir bibliotekos yra ta vieta, kur žmonės renkasi, laukia mylimos knygos eilėse ir nori ją pasiimti ir skaityti. Aš linkiu Jonavos bibliotekai, kad jinai visada būtų kultūros traukos centras, kad ji niekada nestokotų skaitytojų, o pirmiausia, kad jinai gautų geras knygas, kurias žmonės galėtų toj bibliotekoje atrasti. Praėjusiu metu salės futbolo vicečempionai Jonavos Vikingai namuose priėmė svečius iš Vilkaviškio. Spalio 6-ąją sekmadienį antrajame Top Sport Futsal A lygos ture Jonavos sporto arenoje praėjusiu metu vicečempionai Vikingai namuose priėmė svečius iš Vilkaviškio, Bruklino futbolininkus. Abi komandos jau buvo susitikusios dar prieš Lietuvos salės futbolo A lygos startą. Futsal supertaurės pusfinalyje Jonavos Vikingai tuomet rezultatu 6-3 buvo pralošę Vilkaviškio komandai. Vėliau Jonavos komanda du kartus tiek supertaurės rungtynėse dėl trečios vietos, tiek čempionato starte du kartus nugalėjo Akmenės kraštą.
Vilkaviškiečiai savo ruoštų pirmajame ture dar nebuvo žaidę, o naująjį sezoną pradėjo šį savaitgalį. Kai prieš pat varžybas kalbėjo Bruklino komandos senbuvis Gintaras Šibirka, šiame ture namų komanda Vikingai bus favoritai. Tačiau Bruklino vyrai tikrai važiuos ne tik pradėti kovos čempionate, bet ir medžioti taškų. Šį sekmadienį jonaviečiams sėkmė nenusišypsojo. Pirmose namų rungtynėse teko pripažinti svečių iš Vilkaviškio pranašumą. Vilkaviškio Bruklinas rezultatu 7-3 nugalėjo Jonavos Vikingus. Sekančios Top Sport Futsal A lygos varžybos vyks spalio 18 dieną 19 valandą Jonavos sporto arenoje. Ketvirtajame ture susitiks Jonavos Vikingai su Kauno Žalgiriu. Tritaškiais šiauliečių krepšį suvarpiusi į Jonavos Seabet iškovojo pirmąją pergalę. Tritaškių šou surengusi Jonavos Seabet ekipa atsidarė pergalių sąskaitą Best Safe LKL čempionate. Manto Šerniaus auklėtiniai namuose 104-93 pranoko Šiaulių kazino Admiral krepšininkus. Jonaviečiai pirmąją sezono pergalę iškovojo užfiksuodami antrą geriausią visų laikų tritaškių pasirodymą. Tikslą pasiekė net 20 jų tritaškių iš 40. Tiek pat 2002-aisiais pavyko realizuoti Kauno Atletui, bei šiemet su ta pačia Šiaulių ekipa žaidusiems mažykiškiams. Šiauliečiai mačą užbaigė be Tauro Jogėlos ir Šako Buchanano. Lietuvis užsidirbo dvi technines nuobaudas, o legionierius gavo ir nesportinę, ir techninę pražangą. Po apylygio mačo starto į priekį truktelėjo svečiai. Visgi, dar pirmajame ketvirtyje jonaviečiai išsiveržė į priekį. Antrajame kelinyje komandos žengė koja kojon, o prieš pertrauką švieslentėje degė lygybė 52-52. Trečiajame kelinyje, prabėgus kelioms minutėms, Jonavos krepšininkai ėmė atsiplėšti nuo varžovų. Skirtumas netrukus tapo dviženklis, o lemiamą 10 minučių atkarpą šeimininkai pasitiko pirmaudami 80-65. Paskutiniajame ketvirtyje komandas jau skyrė 20 taškų, bet šiauliečiai dar sušvelnino savo deficitą, nors dėl pergalės jau nepakovojo. Įspūdingu stiliumi pasiektą laimėjimą Seabet klubui nukalė legionierių duetas Kobe McEvenas ir Dominikas Brautonas. Pirmasis pelnė 30 taškų ir surinko tiek pat naudingumo balų, o antrasis 20 taškų ir tiek pat naudingumo balų. Aš sakiau, reikia pasveikinti sirgalius, jautėm jų pagalbą, džiaugiuosi, kad jų kiekvienose rungtynėse daugėja ir tos tribūnos vis mėlynėja. Tai mum yra komplimentas žaidėjams, man, treneriam, stafui, vadovam, miestui. Šiaip iš pirmo žvilgsnio gal atrodė lengvos rungtynės, bet tai buvo tikrai ne. Turėjom daug užduočių, nelengvų, kaip stabdyti kupšą po krepšių, kaip jų amerikiečius neleistysi važiuoti į pajaustų žaidimų. Tai pirmos du kelinius tikrai buvo sunki, psichologinė kova, bet trečią, ketvirtą praplyšom. Labai padėjo suolas su gynyba. Iš gynybos pradėjom greitai bėgti ir, aišku, jiem buvo nelengva statyti mūsų tritaškius. Metėm visi, kurie buvom laisvi. Tai džiaugiuosi, kad žaidėjai darosi drąsesni, supranta, ko aš noriu ir manau, žingsnis po žingsnio ateis tie rezultatai. Treneri, tas 20 tritaškių pažiūrėjom, daugiau yra tik Žalgiris. Prieš daug metų įmetęs 23. Kaip tas jausmas būtų istorijoje? Tikrai metraščių nevartau, bet jeigu komanda leis mesti daugiau, mes mesim daugiau. Jaučiu, dar daug metam per treniruotės skaičiuojam procentus ir matau, kad mes galim tikrai visi mesti. Ateina su metais, su tais mėnesiais, manau, ateis dar didesnis pasitikėjimas ir tikrai nedraudžiu nei vienam mesti. Kur tą didžiausią progresą galbūt matot, lyginant su tomis pirmosiomis sezono rungtynėmis? Tos pirmos sezono rungtynės, Žalgiris, Vilkai, Neptūnas, tikrai aukšto lygio komandos. Mano jaunimas, taip kabutėse sakau, jaunimas gavo gerą krikštą, tikrai buvo idealios treniruotės,
taisėm klaidas, vat šitoj vietoj sėdėjom valandas ir ta energija aikštelė, kaip taisėm klaidas, man patiko ir manau, kad mes einam ten, kur mes norim. Keliais žodžiais irgi užsiminėt pradžioje, kai kalbėjot būtent apie šias rungtynes, bet irgi turbūt esat vienas iš plačiausią rotaciją iš tikrųjų taikančių trenerių BCF LKL dabar duodantis minučių ir na, tam jaunimui būtent tikrąją tą žodžią prasme ir tai Modestas Babraitis, Januševičius ir taip toliau. Galbūt vat, būtent Mačijauskas matas šiandieną žaidė, man atrodo, apie 13 minučių, išsiplėsti dar šiek tiek būtent apie ką matote jų darbe treniruotėse ir būtent pasirodyme rungtynėse. Visų pirma, turiu naudoti jaunus krepšinkus, turiu naudoti jų energiją, jų norą, jų kiekvieną tą dead ball situacijas, kad jie kristo, kitaip jie patys supranta, kad jie neužaugs kaip krepšininkai. Tai jie turi naudotis kiekvienu šansu aikšteliai, stengtis paimti viską iš komandos draugų, iš blizniuko, kuris yra komandos guma ir pasitikėti manim. Tikrai aš stengiuosi juos padaryti geresniais krepšininkais. Nežinau, kiek galite gal irgi pakomentuoti, kaip suprantu, komanda dar vis laukia, ne, papildymo centro pozicijoje. Taip. Tas klausimas man kiekvieną dieną bendrauja klubas su žaidėju, po truputį sprendžiasi problemos, tiek galiu pasakyti. Toliau sinoptikų pranešimai apie antradienio orus. Antradienį žymesnio lietaus nenumatoma, naktį kai kur rūkas, vėjas naktį silpnas, dieną pietryčių. Temperatūra naktį nuo 2 iki 4 šilumos, dirvos paviršiuje daug kur šalnos. Dieną šils nuo 8 iki 14 laipsnių šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis, iki rytojaus. Gero vakaro!